Stop. Gerai, aš tiek, kad jau matau. O svarbiausia, žinot, kaip jis turės piešti? Į jūs atsisukęs, va taip, va užmerktom akim, va čia turės nupiešti, kad matytumėt, kaip jis piešia. Gerai. Pagal kvepavimą. Nu? Čia. Kai stabdysi, tai koją suspausk, suspausk. Užrišam akis. Skanu. Pinigai. Užtašta. Neskani. Nors čia visai neblogai. Ir kažkokia užduotis. Dabar mes truputį Roką sumakaluosim. Ir dabar Rokai pats išsisuk. Ir sustosi. Ir... Ištiesi būtinai kojas. Kamera mato, Roka žiūri ar ne. Kojas ištiesi. Nu kągi, ką mes turim? Užduotis. Taip, mes turim užduotis. O aš galvojau garstyčios. Nu rodyk, kokia užduotis, skaityk. Užsimerkusi, išstovėkite ant kairės kojos 30 sekundžių. Užsimerkusi, išstovėkite ant kairės kojos 30 sekundžių. Rokai, pradeda. Start. O jums atrodo, kad tai lengva? Užmerktom akim. Aš taip bijau, kad nieko. Stovėti, o ne iššokinėti. Reikia stovėti. 20 sekundžių. 22. Užmerk akis. Stovėti. 30. Ok. Paskutinės sekundės uždėjau koją. Jo, palėtai. Gerai, tai mes turime pakeisti... Užduotį. Taip, užduotis pakeista. Ir dabar... Mama! Aš. Užteks apsiverti. Dabar kojas padėk ant žemės. Taip, ir dabar padėk. Jau labai gera kėdė. Nu! Ir kiek? Aha. Žiūrėk. Jėzau, tu nori skaniuko? Aišku. Nu kągi. Skaniukas. Parodykit, ką aš laimėjau. Aš laimėjau... Zefyrą. Zefyrą. Šokoladą. O norėčiau dabar sumuštinio kokio. O dabar valdo eilė. Gali sustoti? Kaip jums atrodo, ką esi laimės? Oi. Šičiai. Gerai, aš dabar išsisuku ir stoju čia. Viskas? Lygiai. Ne. Ne, reikės ne, dar kartelį. Jo. Nesu. Čia. Ne, reikėm dar kartelį. Ne, dabar šičia. Nu, gerai, davai. Dar apsisuk. Ir kojas turi būti suglaustos, kitaip neaišku kur. Žiūrėkit. Popkornai. Žiūrėkit. Tu tiesiog... Aš visada išsuku ant šito. Oi, viskas, man užteks sukinėjimuose. Popkornas. Rikutė, o tu galvoji, kad čia tavo maistas. Dieve mano. Aš bijau tą... Nu kaip? Skaniai, bet galvo sukasi iki šiol. Žiūrėk, jisai nori atimti, tipo, neduok, neduok jam. Čia ne tavo. Galvoju, gal čia mano kas nors. Na, galbūt užmirti, nekalo. Nu ką, sekantis Rokas. Broli, kol jisai nemato, sukeis kai kuriuos daiktus vietomis. Aš nenoriu garstyčių, aš nenoriu garstyčių. Nenoriu gyvenimo garstyčių. Aš labai norėčiau, kad Rokai pakliūtų garstyčias. Nu ką, jau pradedam. Viskas bus. Nu ir dabar pats sukis. Kur nori. Dabar pats išsisuk. O, viskas tamsa, aš tai mėgsiu. Ir kai stabdysi, tu kojas suspausk.
didelį šaukštą valgo. Šaukštelio mums reikia. O dabar, da-da-da-dam. Didelį, nu ko tu čia dabar? Kaip garstyčias. Gerai, nu dabar, o kas bus dabar iš neskanaus? Pienai gali būti imbieras. Iš neskanaus dabar bus... Neskanės garstyčius. Iš neskanaus mes turėsim dabar imbierą. Mes išjungiam šviesą tam, kad nesuprastume, kaip mes persimato. Kur sukiesi ir kad nežinotum, kur kas yra. Bet jei sumaišytum vietom, kas ką, sudėta... Nu ką, jis man tu nel... Rokai maišyk. Mhm. Kas kur sudėta. Va, tenais padėk pinigus. Pinigus iš vis ištrauk. Jo. Na. Ar pasiruošęs, Rokai? Dabar tu pati. Nu, viens, du, trys. Pinigėliai. Būrėm. Aš labai noriu. Noriu, viens, du, trys. Viskas. Tu tai buvo arti pinigų. Kiek už pinigai? Kaip aš nelaimėjau pinigų. Gerai. Ir pas mūsų užduotis. O mes turim užduotį. Pripūsti balioną per 30 sekundžių. Pradedam. Palauk. Čia mamos užduotis. Kokis čia 30? Aš jau pamėlinau. Palaukit, va, dabar... Žiūrėk, koks violetinis. 30 prasideda. Jisai violetinis. Kad susproktų. Aš tikiuosi, reikia už mane susprogdins balioną. Tu daiki susprogdinimo nori? Nesigau. Nu, dabar padarom, kad reikia susprogdintų balioną. Aš bijau! Užsuk dabar man ir kad reikia susprogdintų balioną. Laukia dar vienas. Riki, tu gali susprogdinti. Kažkas naujo. Ait, bujei rūpų švėlta. Tipo, kas čia vyksta, kas čia daras? Gerai, aš manau, kad reikės po to pas mūsų sprogdins balioną. Dabar valdo raundas, valdys sėsmis. Ai, mes žinot ko nebeturim. Taip, sumuštinis gerai, dėk ant baltos linijos, ant kraštelio. Ir mes dar pas mus neliko užduoties. Gerai, aš tiek nematau. Ir neužduodžiu. Svarbu, kad negali kvėp. Žiūrėk, tu nieko neužduodi? Korona? Oh my god! Ne, šalikas. Ne, nematai? Ne, nefiga. Pinigai. Duokit man milijonus. Taip. Apie! Gerai, stabdom, nes... Gerai. Dabar aš palaukit pas. Ui, atsigausiu šį. Nu. Ir... Palauk čia. Kojas turi būti suglaustas. Aš suprantu, galim dar biškelį pasisukti čia? Ką nori daryti? Ne. Negalima? Nu gerai, čia. Atidarom. Žinai, kur buvo pinigai? Palauk, kad va. Taip suspaudė, kad rūpas pinigai. Žinai, kur buvo pinigai? Tu galėjai šitą laimėti ir žiūrėk, už tas pinigai buvo. O dabar valdo užduotis. Gerai, kad sukeitėt. Nes aš galvojau, kad pinigai čia laisi. Skaityk užduotį. Taip, aš skaitys kaip Rokas. Užsimaulkis nupiešti senį be smegenį. Gerai. Tuosim. Senį be smegenį. O svarbiausia, žinot, kaip jis turės piešti? Į jūs atsisukęs, va taip, užmerktom akim,
Va čia turės nupiešti, kad matytumėt, kaip jis piešia. Va čia tai sunkiau iš tikrųjų. Aš nedidelis. Mai, pažiūrėkite. Ar dar užsimerkęs? Taip, taip, taip. Vyksta... Dailės pamoka. Va. Seniai besmigiai. Taip. O. O. Ir o. Mažą galvą. Čia dėsim kibiras. Su... Nu, gerai, kibiras užteks tokio. Palauk dabar taip net nusimest. Čianais yra morka. Čia dvi akytės. Čia iš šakučių rankos. Ir čia turėtų būti rankanta. Gražiai gausi. Kaip gražiai. Ir čia sniegas krenta. Ir dar sniegas krenta. Gerai, padai. Nu, dabar. Va čia ranka. Pažiūrėkite. Cyberpunk. Pažiūrėkite, koksai šedevras čia gavosi. O kur ranka? Su parašu. Kaip Malevičiaus kvadratą galima parduoti už milijoną dolerių. Nu ką, gerai. Mums dabar reikia sekančią užduotį uždėti, nes kažkaip mums užduotis labai greit išeina. Ai, tu galvoji, čia visi pinigus reikiau. Aš galvoju, nu. Gerai? Aha. O dabar bus dar geriau. Taip, dabar mes greit viską sukeičiam. Palauk. Ne, davai nekeičiam. Sukeičiam. Ir dabar stabdykis pats. Tai ir dabar gali suktis pats, išsisukti. Viskas. Stoji? Jūs pasakykit, kas vyksta? Kas vyksta? Ar šitą vietą kaip metu? Bet galvai užduoti. Aš šitą vietą kaip metu patepta. Tau tiek? Ne. Okay. O žinot, kokia dabar užduotis? Žiauriai sunki. Prašau skaityti. Be rankų pagalbos sudėti kukurūzus į lėkštę. Žiūrėk. Nu kągi, turim kukurūzus ir dabar Rokas be rankos pagalbos turi į lėkštę sudėti kukurūzus per 30 sekundžių. Ir pradedam. Suspės, nesuspės, rašykit, suspės, nesuspės. Kaip manot, suspės, ne? 13 sekundžių, 14 sekundžių, 16 sekundžių, 17, 19, 21. Spėjo. Dabar darom užduotį ir aš tikiuosi, jūs pakeisit. Labai norisi laimėti. Pavyzdžiui, aš norėčiau laimėti sumuštinį kokį nors. Arba pinigėlius kokius nors laimėti. Ką aš čia sugalvoju? O jie jau kažką sugalvoja. Nuėjom už kampo pasišnipždėti. Ir ar čia neprasidės toks nors čitvyk? Matai? Nematai? Ne. Biškelį prasukam tave. Tu aš suprasiu, kur jūs stovite. Gerai. Pagal kvėparimą. Nu jo, aš čia tipo. Ir dabar mama pati sukasi. Ir dabar atgal. Ir aš manau, kad man reikėtų laimėti... Nu? Čia! Žiūrėk, man kas ten? O kaip jūs tai padarėte? Nu va, tiesiog nuėmė. Tai jūs bėgėlio plinkai. Ar jūs bėgėti? Nors sakė kažką nori kitą. Gerai, nu ir man pakliuvo. Skanusim jie. Oi, o kas vietoj imbiero bus? Nes skanaus pas mus bus krienai. O, tie gal skanesnė bus. Taip, krienai čia, sumuštinis čia,
Reiškia, pinigai bus čia. Stop. Ir krieno valgymas. Nu ir kaip? Čia ne močiutės krieno. Tu nuo močiutės krieno gauni? Nu ką? Gerai. Pasisekė, žiūrėkit. Ne, tegu būna dar vis krienai. Ne tokie baisūs ir tie maistai, ne, yra? Aš. Gerai. O davai nekeičia. Darysim kaip mamai. O dabar nekeičiam. O mes nieko nepakeisim. Ok. Palauk. Jis viską pririšdami. Jis viską mato. Na, matau aš nieko. Dabar pats sukis. Tai man išsukdavo. Na, sukis. Kur tai? Va. Jei. Sukis. Pilnai eiči, suk. Viskas. Ne, pilnai iš... Nė! Normaliai, kaip... Nu ne, Valdai! Kaip priklauso. Nė! Kaip nė! Nu, davai, paleisim. Čia buvai sustojęs, čia buvai sustojęs. Nu, kaip tu žinoji, ką? Aš sustojau, kada sustojai mano... Pasibaigė tas rutulys ir aš suprantu, kur kėdė, kur galas kėdės. Rutulys. Pasikeitė rutulys. Nu, žiūrėkim, kiek čia pas mus... 5 eurai. Euras. Nu? Ne, 2 eurai. Sielas, euras! Neverta. Sumuštinis būtų skaniau būtas. Ne, pinigai. Sumuštinis brangiau kainuoja. Nu. Gerai. Spaudžiam like. Subscribinam! Ir mes tada galvosim daug jums žaidimų. O dabar... Skambaliuką dar irgi. Lauk, kaip čia širdį padaryti? Va taip, va. Ne, žinau. Va. Dar. Va. Mes jūs mylim! Mua! Oi. Kas buvo? Susprogdino. Ir be streso. Aš labiau užsigandau. Žodžiu, ačiū. Rykis mums susprogdino balioną. Galvoju, kažkas tai nukrito. Nu kaip, Ryki? Ačiū. Ačiū tau. Ačiū labai. Ačiū. Žiūrėkit, kas ant to degos galo. Tau prilipo balionas ant to degos.